Labą dieną visiems iš Vyturiuko sandėlių. Šiandieną trumpai pakalbėsiu apie elektrinius vežimėlius ir jų panaudojimą oro uoste ir pakrovimą į lėktuvą. Kalbėjau telefonu su klientu, kuris susidūrė su tokia situacija, kad jo vežimėlis elektrinis buvo netinkamas skrydžio metu į bagažo skyrių. Taigi klientas patyrė daug nemalonių dalykų ir negalėjo išskristi tą dieną, kada jinai buvo numatyta. Taigi, pakalbėsim trumpai apie kompaniją Ryanair. Šios kompanijos reikalavimai vežimėliams elektriniams. Pabrėžiu, tai yra reikalavimai elektriniams vežimėliams. Mechaniniams vežimėliams yra viskas daug paprasčiau ir tai keblumų nesukelia. Bet elektriniai vežimėliai yra sudėtingesnis dalykas ir jie turi tam tikrus nusimatytus reikalavimus. Tai vienas iš tų reikalavimų yra vežimėlio matmenys. Sulankstytas vežimėlis turi būti nedidesnis kaip 80 cm aukščio ir 1,19 m pločio. Sulankstytas vežimėlis. Jeigu šitie rodmenys bus netinkami, jūsų vežimėlį nepriims į bagažo skyrių. Antras svarbus momentas yra baterija. Turi būti ličio baterija, viena nepažeista gali būti 300 Wh arba dvi baterijos po 160 Wh. Baterijos turi būti nepažeistos, turi būti dokumentai su jos talpa, gamintojo ir atitinkamai tai reikia įrodyti oro uosto skyriui. Taip pat reikia užpildyti pažymą, specialią formą, kad jūs naudosite elektrinį vežimėlį, jis turi specifinius dalykus tokius kaip ličio baterijas ir visus kitus duomenis reikia užpildyti. Naudojant elektrinį vežimėlį, jūs palydės oro uostų darbuotojai iki pat lėktuvo ir išvažiuojant taip pat palydės, nekils jokių problemų. Jeigu jūs turite specifinius vežimėlius, kurie sveria labai daug, yra didesnių matmenų nei nurodyta, tada jūs turite užpildyti 2 dienas prieš skrydį. Per 48 valandas jūs turite užpildyti specialią formą, kad jūs turite specialių poreikių, turite atitinkamą transportą kaip elektrinį vežimėlį, sverinti tiek ir tiek, surašyti jau visus duomenis, visus matmenis, pateikti dokumentus apie baterijas, gamintojus ir tada šitą formą užpildžius, jumis tikrai pasirūpins oro uostų darbuotojai, yra teikiama tokia paslauga, bus priimtas jūsų ir vežimėlis specialusis ir jums bus suteiktas kitas oro uosto paskirtas vežimėlis ir viskom bus pasirūpyta. Bet, kad tai įvyktų, jūs turite prieš 48 valandas užpildyti specialią formą. Taigi, jeigu jūs ekspromtu norėjote skristi ir neturėjote atitinkamos įrangos ir neperspėjote oro uosto darbuotojų, tada kils jums didelių problemų. Taigi, su šituo įrašu, aš manau, jūs turėsite tam tikrų žinių. Tai yra tik tais mano ir klientų išgyvenimai. Visą informaciją jūs galite sužinoti kiekvienų skrydžio puslapiuose įmonių ir ten susižinoti tiksliai visą jums reikalingą informaciją. Yra nurodyti telefonai, jais galite pasiskambinti ir sužinoti viską labai detaliai. Mano šitas video yra nukreipimas jums ir šiek tiek žinių bagažas, kad jūs žinotumėte, jeigu jums tai reikės pasinaudoti gilesniam, detalesniam ateities perspektyvom. Jeigu jūs nuspręsite skristi, būsite girdėję mano video, tiesiog jūs žinosite, ką toliau daryti ir kokius žingsnius pasidaryti. Tai tokia informacija, tokie būna susidūrimai klientų su tam tikrom situacijom, kurias aš stengiuosi video metu paliesti.
Ir dar kaip visą laiką noriu paprašyti, kad dalintumėtės mano video. Jeigu yra pas jūs taip pat žinių, prašau ir komentarų. Per komentarus mes galim dar temą plačiau išgvildenti. Per pasidalinimą man labai svarbu, nes tai pasieks daugiau žmonių, pasieks mano šitą profilį, su kuria bandau kurti bendruomenę. Tikrai tai darau iš širdies, tikrai man tai patinka daryti. Ir kuo daugiau žmonių pamatys, kuo daugiau prisijungs, tuo daugiau man ateityje bus ir klausimų, ir galbūt skambučių, ir visokių pastebėjimų, ir daug naujų temų, ir galėsime plėstis ir plėstis ir plėstis. Ir su šita svarbia naudinga informacija galėsime, kaip sakant, lengviau visus iššūkius išspręsti. Taigi ačiū už šį video, jeigu žiūrite, ir ačiū už komentarus, už pasidalinimus ir iki sekančių video. Linkėjimai iš Vyturiuko sandėlio.